Lietuvos rytui šios rungtynės buvo labai svarbios, nes antrasis iš eilės pralaimėjimas Žalgiriui, kurį treniruoja patys žaidėjai, būtų buvęs itin skaudus smūgis vilniečiams. Todėl sostinės klubas šiam mūšiui sukaupė visas jėgas. Žiūrovų žvilgsniai per rungtynės krypo ne tik į aikštę, kur vyko atkakli kova, bet ir į Lietuvos ryto VIP ložę. Čia už Vilniaus klubo vadovų nugaros buvo įsitaisę ne tik Vilniaus vadovai Vilius Navickas, Gintautas Babravičius, politikas Česlovas Okinčicas, LKL prezidentas Šarūnas Kliokys, bet net ir Kauno meras Andrius Kupčinskas. Kaip bebūtų, Lietuvos rytui pavyko iškovoti pergalę 89-75. Kodėl skambina Kauno merui, neduokit pinigų, Vainauskai? Neduokit pinigų, merė Žalgiriui? Kviečia į tribūną. Į ložę turi? Į ložę, jo. Tai, o ten reikia prisiekti, tada tu būsi meru. Tada bus iš sporto padarytas šou biznį, įskirstys pinigų ne per federaciją. Kur garastas blogas yra. Kom jis blogas? Tai jis nevaldė, valdė komandą, ten Sabonis, Marčiulionis. Tai sako, čia gimenas. Kada nukreipė vaikai patys, čia yra, jūs knygos paskaitykit. Čia ir yra menas, ir kol bus tas žmogas, tai bus krepšinis, ne jonų. Vainauskas teigia, kad garbingi darbo principai yra svetimi prieštaringai ir nekartą kvestionuotai Romanovo veiklai futbole, o dabar ir krepšinėje. Toliau Vainauskas taip pat nevinioja žodžių į vatą. Anot jo, Romanovas gyvenime darė daug, tačiau niekada nieko taip ir nelaimėjo. Ir Liverpoolį priiminėjom, ir pats direktorius sako, nu aš galvoju, kad mes čia papulsim Kaune, bet kad taip negalvoju, net parduot norėjo, mes susitarėm dėl kainos ir taip toliau. Ieškojau partnerį, pabėjojau, kad tokį nepatemsim, todėl kad aš žinau, 5 metai jau kovoju, vat su to šou biznį tas pats, pirmą metą ten po 3-0 Celticas gaudavo iš mūsų. Ir lietuviai, 9 lietuviai buvo, ir juokėsi visi, ir irgi priejo neišprotėjusis. Ne. Nu tai laimėkit, atvažiavo čia Rangersas, Edinburgį pralaimėjo, čia atvažiavo į transliaciją uždarė, todėl kad jautė, kad pralaimės. Nors kiek sportų besidomintis žmogus turėtų žinoti, kad Romanovui priklausantis futbolo klubas LBK Kaunas sugebėjo 8 kartus laimėti šalies pirmenybės, jau nekalbant apie kitus komandos iškovotus trofėjus. Nors kiek sportų besidomintis žmogus turėtų žinoti, kad Edinburgo Hearts tapo Škotijos taurės laimėtojais. Žmonės atėjo. Sako, mes netikėjom, kad tą mafiją galima nugalėti. Išėjo visas miestas. Upelės žmonės, ne vienas gatvės nėra laisvas. Privažiavo prie merės, ten tokia tradicija, ten kubko merė tada buvo įteikdavo. Aš žinau, kad Jonas nematys šito ir gali, nu, iš tikrųjų, ligoninį nuo pavydumo papulti. Tai aš sakau, merė, galima aš ant karvės atsisėsiu, kad visi matytų. Prašau, aš užšokau tą karvę, pakėliau kubką, bet jo, sakė, šiol nemato. Prie sienos prirentas Žalgiris vėl parodė, kuo sunkiau, tuo labiau susitelkė komanda. Ištikimi kauniečių sirgaliai halės tribūnose, o krepšininkai aikštėje užkūrė tokią pirtį, kad Lietuvos ryto žaidėjai daugiau nei pusę ketvirtojo kėlinio nesugebėjo pelnyti netaško ir pralaimėjo 63-77. Vilniaus klubo gerbėjams, dar prieš rungtynes skelbusiems apie iškilmingas komandos sutiktuves, teko pakeisti planus, nuleidus galvą grįžti namo ir laukti lemiamos dvikovos. Nors aikštelėje žaidžia komanda, o ne atskiri žaidėjai, Vainauskas įsitikinęs, kad Romanovas turi daug pinigų ir gali leisti savo iš visko juoktis. Jis greičiausiai pamiršo, kad Žalgirio vadovas privertė nusišypsoti ne bet ką, o pačius Žalgirio fanus, kai jų mylima komanda buvo išgelbėta nuo bankroto. Daug pinigų aš niekada neturėjau, viską atiduodu į sportą, trūksta visą laiką, trūksta. Tai algos vėluoju mokėti, tai dar kažką. Tai. Bet aš už savo uždirbtų pinigų finansuoju, a Jonas nežinau, iš kur jis pinigus paėmė. Tėvas davė, ar iš mano pinigų, ar iš kitų, kur į ložą ten surinka, reikėt
atneškit pinigų, arba kaip premjeras davė 20 milijonų, arba dabar vat, kaip spaudžia mėra, Kauno mėra, kad neduotum Žalgiriui. Žalgirio savininkas neslėpė ir to, kad dirbti pradėjo sulaukęs vos 16 metų. Tais laikais, kai nepilnamečiams tai daryti buvo leidžiama tik išskirtiniais atvejais. Mano tėvas buvo karininkas. Per karą Berlyną šturmavo, medalis turi. Tai vat tėvo draugai paprašė, kad padėt šeimai. Motina liko su dviem vaikais. Ir aš nuo 16 metų pradėjau dirbti. Po kariuomenės tarnavau žvejybą laivynai, ten uždirbau pinigų ir visą laiką dirbau, be sustojimo. Buvo tokie atvejai, kada aš trijose vietose dirbau, trijose darbuose. Sargu, paskui taksistų ir dar elektriko specialybę turėjau. Pagal iškvietimą ten fabrike vienam paskambino, aš tada atvažiuoju, pastatau taksi, pažiūriu ten, pataisau, rengimas. Specialybė daug turiu. Bet darbo neliks. Geležinė disciplina, punktualumas ir atsakomybės jausmas, vertybės, kurias Romanovas įgijo kariuomenėje. Ir ne bet kur, o legendinėme povandeninėme laive K-19, kurio įgula pasaulį išgelbėjo nuo didžiulės branduolinės tragedijos. Kariuomenė man daug davė ir aš tarnavau ant tokio laivo K-19, kai visas pasaulis žino. Ir jūreiviai atidavė savo gyvenimą ir žinojo, kad atiduos. Žinojo, kad jie jau negyvė bus. Ir atidavė, kad čia baisi tragedija būtum pasaulyje. Ir mes kiekvieną vasarą važiuojam ir aš ne kiekvieną vasarą, bet susirinka kiekvieną vasarą tas ekipažas, mes minim tos, gėlės padedam ten, susitinkam, priminam, kaip tarnyba buvo, kaip tarnavo. Romanovas nebejoja, kad scenarijaus autoriai ir toliau nesustos. Visais įmanomais būdais sieks kenkti Žalgiriui. Bus kuriamos sąmokslo teorijos ir rašomi dar nematyti scenarijai. Yra toks Walterio Scotto posakis. Jeigu velnės tave varo priekį save, tu to keliu nesustosi, tu to keliu ir eisi. Aš tik galiu jam palinkėti gero kelio. Ir perspėtų žmonių, kurie eina su jais. Pabandykit suprast, kur jūs einat. Kol kas žmonių rašančių scenarijų tikslai nepasiekti. Ta diena, kai filmavome šį reportažą, žalgiriečiai kaip ir visada plušėjo treniruočių salėje. Jokios panikos ir pasimetimo ženklų nematyti. Vyriausias ekipo žaidėjas Markusas Braunas dirigavo komandos draugams, kokius žaidimo elementus reikėtų glūdinti prieš artėjančias dar vieną žudbūtines kautynes. You know, at this point, you know, you have to be men and changes. You know, they come and go, so, you know, we have to be able to adjust and adapt very quickly, and I thought we did a great job of containing our emotions, especially in game 4. And I thought we did a good job doing that, and I was proud of the guys. Kad ir kas ką besakytų ar rašytų, Kauno Žalgirio dvasios lengvai palaužti nepavyks. Tuo tarpu Žalgirio savininkas jau galvoja apie kitą sezoną ir naujas legendinio Lietuvos klubo pergalės. Palaukit, duokit dirb. Tai jūs ir dirb neduodat su pagalbos kareiviais. Ir lauk nenorit. Ir pamiršot, kiek pralaimėjimo buvo. Dabar turėsime savo teatrą. Ir Karabasas-Barabasas sproks iš pavydo. Prakeiktas Buratinas.